Vyriausybei penktadienį dar tik rengiantis oficialiai pristatyti mokesčių pertvarkos planą, kai kurios siūlomos naujovės jau lenda į viešumą. Naujienų agentūra BNS skelbia, kad neapmokestinamųjų pajamų dydis siūloma didinti nuo 310 iki 380 eurų. Vyriausybė taip pat siūlo taikyti neapmokestinamųjų pajamų dydį sodros įmokoms 100 eurų uždirbantiems iki 380 eurų ir proporcingai mažesnį dydį uždirbantiems iki 480 eurų. Permainos laukia ir individualios veiklos turėtojams. Jų apmokestinimas priklausytų nuo metinio pelno, o ne veiklos rūšies, kaip yra dabar. Pelnas neviršijantis 10 tūkstančių eurų per metus būtų apmokestinamas 5% GPM tarifu. Didėjant pelnui, didėtų ir mokestis. Taip pat siūloma didinti pinigus už vaikus. Už pirmą ir antrą vaiką mokėti po 30 eurų per mėnesį, o už trečią ir daugiau vaikų po 75. Valdžia planuoja mažiau lengvatų žemės ūkiui, siūloma atsisakyti lengvatinio 9% PVM viešbučiams.